atkrypti judami kūną. Ji prisižiūrė, man patinka figūra. Aš įsitikinęs, tam tokio nebūna. Ne kiekvienas čia tik atiduoda. Ne kiekvienas čia sugeba tik dirbti. Ne kiekvienas ateina į protą. Sakiau, aš noriu čia žiūrėtingas tik numirti. Flipti, man kaip įdomą. Merkite geresnį už motoną. Ankaklo auksinį kodoną. Aš žinau, padarysim ne vieną milijoną. Ne kiekvienas čia klausomų zoną. Nes nei vienas nenori jų įtikti. Kiek pasakiau, aš į mikrofoną. Visi čia daug pasiema, bet ne kiekvienas gauda. Tikrina tą telefoną. Mintis blogas čia iš šono.